Pasaulio sveikatos organizacijos užsakymo atliktas tyrimas rodo, kad Lietuvos paaugliai vieni daugiausiai rūkančių ir vartojančių alkoholio Europoje. Moksleivių tyrimo duomenimis bent kartą per mėnesį rūkė 27% mergaičių ir 31% berniukų. Pagal paauglių rūkimo rodiklius Lietuva dalyjasi pirmasis vietas su Bulgarija ir Latvija. Pirmaujančių pozicijų mūsų šalis neužleidžia ir pagal paauglių alkoholio vartojimą. Kas trečias apklaustas 15 metų paauglys nurodė, kad per gyvenimą yra buvęs neblaivus bent du kartus. Penktadalis paauglių prisipažino bent kartą buvę girti pastarąjį mėnesį. Su elektroniniam cigaretėm šitas tyrimas taip pat parodė, kad yra augimo tendencija, nes tyrimas atliekamas kas ketverius metus ir aiškiai matyti, kad ir bandžiusių vartoti elektroninės cigaretės ir, sakykime, tuos, kurie jas vartoja per pastarąsias 30 dienų, jų procentas didėja. Yra svarstomas projektas, kur siūloma uždrausti būtent tiesiogiai eksponuoti tabako gaminius, elektroninės cigaretės, naujoviškus tabako gaminius ir jų prietaisus prekybos vietose. Tai yra, kaip yra, pavyzdžiui, toj pačioj Estijoje, kad mes nepamatysim jau šitų gaminių, viskas bus uždengta. Kalbant apie alkoholį, nėra kažkokių tai kitų alternatyvių galbūt gėrimų, kur vaikai galėtų, ta prasme, persiorientuoti ir panašiai. Vis dėl to atėjo tą madą, ne tik tai galbūt ir į mūsų visuomenę, bet ir į vaikų, paauglių tą supratimą, kad nėra madingas tas dalykas. Didžiausia mūsų problema, kad mes paauglius laikome vaikais, o jie patys nenorėtų būti nei vaikais, nei suaugusiais, jie norėtų būti atskira grupė ir tada atitinkamai ir visos paslaugos turėtų būti labai aiškiai orientuotos į paauglius. Tai yra vaikų nesiųsti į dienos centrą kaip po vaikų centrą, bet iš tikrųjų tai, kas orientuota į juos pačius. Lygiai tas pats yra su visom kitom ir psichologiniam problemom ir kitom. Jie turi surasti savo vieniem patiems skirtas orientuotas į juos paslaugas ir į specialistus, kurie geba jų netraktuoti kaip vaikų, supranta jų amžių ir jų situaciją. Ir kada, jeigu jie to neranda, aišku, kad jie ieško tada tarp bendraamžių, tarp visų kitų, kur jie galėtų ir ką jie galėtų padaryti.